Laba diena. Šiandien susipažinsime su garsu ir raidėmis U. Trumpas garsas U. Žiūrėdami į paveikslėlius, tarkime žodžius ir įsiklausykime, kokį garsą tarėme. Ilga ar trumpa. Garsą U ar garsą ilgą U. Šermukšnis. Šermukšnis. Girdime trumpą garsą U. Šermukšnis. O čia matome. Kengūra. Kengūra. Kaip tariame garsą? Ilgai. Kengūra. Šermukšnis, bet kengūra. Baltas mažas meškutis. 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 O netoli meškučio yra kas? Būda. Jau tariame ilgai garsą U. Ežiukas, ežiukas, o pelytė sėdė ant sūrio, sūrio. Įsiklausykime, kaip skiriasi garsiukai. Vienur tariam trumpą garsą U, o kitur ilgą U. Panašios raidelės. Panašus garsai, tik vieną tariamą trumpai, o kitą ilgai. U ir U. Šermukšnis, meškutis, ežiukas. Kengūra, būda, sūris. Matome U. Didžiąją ir U mažąją raidę. Taip atrodo parašytos raidės. Sako, mūsų darbeliai dar maži. Pažiūrėkime, kokius darbelius dirba šitie vaikučiai. Pirmiausia, su jais susipažinkime. Kas čia tokie? Kad perskaitytume jų vardus, mums reikės dar ir pamąstyti. Nes matome, kai kuriuose varduose praleista po vieną raidelį. Mes turėsim atspėti, kokia raidelė čia pasislėpė. Taip, pirmas berniukas yra Ramūnas. Čia kokia raidelė tiks ilga ar trumpa? Lukas ar Lūkas? Teisingai, Lukas. Ramunė ar Ramūnė, mergaitės vardas. Tai Ramunė ir Arūna. Ką tie vaikai veikia? Žvejoja, gaudo žuvį. O kuris? Vaikas pagavo daugiau žuvies, sužinosite, išsprendę šitą kryžiažodį ar labirintą, va įveikę šiuos labirintus. Jūs turėsite pasiekti, nuvesti, va tais labirintais, tais takeliais keliauti, keliauti ir sužinosite, kuris kibirėlis, kuriam žvegiui tinka. Taip jau mes pasiekėme, kad Ramūnas savo žuvis dės į šį kibirėlį. O jūs toliau pasiekite ir suraskite, kuris kibirėlis kuriuo vaikučiu. O mes panalizuokime, pažiūrėkime, kokie garsai yra šituose žodeliuose. Čia matome upę. Teka upė. Koks pirmas garsas? Trumpas garsas U.
Upė. Čia žuvis, žuvis. Ar girdime garsą U ir kur jį girdime? Taip, žodžio viduryje žuvis. Kaip vadinasi ši gėlytė? Ramunė, ramunė. Garsas U, žodžio viduryje ramunė. Na ir pagalvokime, kokius čia mes žodelius parinktume, kad būtų gale trumpas garsas U. Pavyzdžiui, dirbu, puiku, du, tu. Štai kiek daug žodelių sugalvojame, kad trumpas garsas U būtų žodžio gale. O dabar paskaitysime žodelius su garsu U. Taip pat teisingai tarsime ir ilgą garsą, jeigu sutiksime žodžiuose ilgą garsą U. Trumpą U ir ilgą U. Garsas U ir garsas U yra balsiai. Raidės balsės. A, paskaitykime. Ulė, ulės, šukos, šukas, šukavo, lūš, nelūš, ramunė, ramunės, ramunė, kviečiame ramunę, šaukiame ramunę. Taip, išmokome skaityti žodelius, o dabar galima perskaityti ir tekstą, kuris vadinasi šukos. Atidžiai skaitykime, kad atsimintumėm, apie ką mes čia skaitėme. Ramunės lėlė ulė. Ramunė ėmė mamos šukas. Šukavo lėlę. Mama sako, ramunė, šukos lūš? Ne, mama, nelūš. Ramunė šukavo, šukavo, o šukos lūžo. Na, perskaitykime dar kartą. Ir atsakysime į klausimą. Šukos. Ramunės lėlė ulė. Ramunė ėmė mamos šukas. Šukavo lėlę. Mama sako, ramunė, šukos lūš? Ne, mama, nelūš. Ramunė šukavo, šukavo, o šukos lūžo, sulūžo. Kas šukavo? Ramunė, tai, o ką ji šukavo? Lėlė. Ar Ramunė paklausė mamos? Teisingai nepaklausė. Ir kas atsitiko? Sulaužė. Šukas. Taip, sulaužė šukas. Perskaitykime žodelius. Tarkime trumpai garsą U. Musi. Rusvas. Suka. Suku. Nulis. Šukos. Suko. Nešu. Musi nulis, rusvas šukos, suka suko, suku nešu.
atkreipkime dėmesį, kad labai svarbu taisyklingai ištarti trumpą ir ilgą garsą. Jeigu raidelė be brūkšnelio, tai yra garsas U su brūkšneliu U. Dar kartelį, persiskaitykite žodelius, teisingai tardami garsiukus ir tekstą. Sėkmės!